tvarumo ministerija. Laidą Tvarumo ministerija remia Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Šiukšlės nesensta. Rūšiuokime, kad jų jaunystė nesitęstų amžinai. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt. Sveiki žinių radio klausytojai, su jumis sveikinasi laida Tvarumo ministerija. Prie mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti laidos klausytojus su nuostabia švente kovo 11-ąją, kada ši laida ir pasirodo. Tai tikrai džiugi šventė ir šiandien šnekėsime apie, na, turbūt dar vieną džiugę naujieną aplinkosaugininkų ir tvarumo aktyvistų akimis, bet galbūt yra žmonių, kuriems tai pasirodys ir kaip skausminga arba sudėtinga tema, tą ir padiskutuosim, bet šiandien kalbėsime apie Europos parlamento patvirtintą gamtos atkūrimo įstatymą, kuriuo siekiama iki 2030 metų atkurti bent 20% Europos Sąjungos sausumos ir jūrų teritorijų, o iki 2050 metų visas nualintas ekosistemas. Ir šiandien apie tai pasikalbėsime su aplinkos ministerijos gamtos apsaugos politikos grupės vyresniaja patarėja Lina Čeplikaitė Denisovienė. Sveiki, Lina. Labadiena. Tai Lina girdėsite nuotoliu ir kadangi kita pašnekovė, nevyriausybinės organizacijos aplinkosaugos koalicija vadovė Lina Paškevičiūtė. Sveiki, Lina. Sveiki. Sveikinasi gyvai su mumis iš studijos, tai gal taip ir pabandysime atskirti, kad nuotoliu girdite aplinkos ministerijos atstovę Lina, gyvai girdite aplinkosaugos koalicijos vadovę Lina, bet pabandysime klausytams tą painumą gal kažkiek išspręsti. Na, tai pradėkime, Lina, iš ministerijos pusės. Kas yra tas gamtos atkūrimo įstatymas, kada jis yra priimtas ir vat kokios yra naujienos ir aktualijos būtent šito įstatymo klausimais? Labadiena visiems radijo klausytojams. Tai tiesiog iš tiesų šiuo metu yra labai svarbus momentas, kada artėja svarbus dokumentas, kuris kartais vadinamas gamtos atkūrimo reglamentu, kartais gamtos atkūrimo įstatymu, kartais gamtos atkūrimo aktu, bet kalbame apie tą patį dokumentą, tai tiesiog šiuo metu yra jau baigiamas derinti Europos Sąjungos institucijose. Pati Europos Sąjungos teisėkūra yra gana sudėtinga ir reikėjo derėtis dėl šio reglamento tiek tarp valstybių narių, tiek suderinus bendrą valstybių narių poziciją derėtis su Europos parlamentu, bet panašu, kad visgi šį teisės aktą mes turėsime, nors buvo įvairių situacijų ir pasipriešinimo tam tikro, tai kol kas jis dar nėra galutinai priimtas. Na, kiek turime žinių, toks galutinis balsavimas tarp valstybių narių vyks balandžio 12 dieną, po to pats teisės aktas turėtų būti paskelbtas oficialiajam leidinyje ir tai jau taps tada tokiu teisės aktu, kurį ES valstybės narės turės įgyvendinti. Tai čia šiek tiek apie procedūras, o apie patį turinį, tai irgi reikėtų priminti, kad ES lygių ilgą laiką nebuvo tokio svarbaus dokumento. Na, direktyvos, kurios yra, kaip sakoma, ES gamtos apsaugos reglamentavimo pagrindinis ramstis, būtent buveinių direktyva ir laukinių paukščių direktyva, jos priimtos yra gana seniai. Irgi valstybėms narėms, skaitant Lietuvai, gana sunkiai sekėsi tas direktyvas įgyvendinti ir pripažįstant tą pasaulinę krizę, kuri aišku liečia ir mus, kaip biologinės įvairovės nykimą, ir buvo nutarta, kad yra reikalingas ir naujas teisės aktas gamtos apsaugos srityje, kuris pastiprintų tiek mano minėtų buveinių ir laukinių paukščių direktyvų įgyvendinimą, na ir kartu numatytų valstybių narių veiksmus tam tikrose srityse, kurios yra taip pat jautrios. Tai jeigu dar šiek tiek irgi apie turinį, tai kaip ir jūs užsiminėte, tai vienas iš pagrindinių tikslų, na, suteikti apsaugą 20% tiek sausumos, tiek jūrinių teritorijų, bet šis reglamentas orientuojasi ne tik į sausumos buveinės ar teritorijas, tačiau dėmesys skiriamas ir jūrinių buveinių apsaugai, taip pat apdulkintojų apsaugai, miesto ekosistemų, žemės ūkio ekosistemų, taip pat miško ekosistemų apsaugai, na, taip pat ir orientuojasi į upių išlaisvinimą, tiesiog irgi
kliučių, kurios trukdo upėms laisvai tekėti, na, kliučių pašalinimą. Tai jeigu taip trumpai, tiek apie procedūrą, tiek apie turinį, tai būtų tiek. Sukos jūs, Lina, iš aplinkosaugos koalicijos minimos tos nualintos ekosistemos. Tai ką mes turime minyje nualintos ir galbūt per Lietuvos pavyzdžius galime klausytojams paaiškinti, kur yra tie didžiausi probleminiai taškai, kuriuos reikėtų spręsti? Taip, kalbant apie nualintas ekosistemas, galbūt aš norėčiau būtent atsidėti tokius kertinius momentus, apie ką mes taip ant pirštų šnekame. Ir čia iš tiesų šitas reglamentas, kuris, kai jį patvirtins, jisai taps maždaug tokios pačios galios kaip mūsų įstatymai, mes privalėsim jį įgyvendinti ir laikytis jo. Bet čia jisai remiasi būtent sąvokomis įvestomis dar minėtose gamtos direktyvose, tai yra buveinių direktyvoje ir paukščių direktyvoje, kurioje minimas toks dalykas kaip Europos bendrijos svarbos buveinės. Tai kas dabar yra ta buveinė? Tai buveinė tai yra, galima įsivaizduoti kaip tam tikra gyvų organizmų bendryje. Augalai, gyvūnai, kartu jie priklausomi nuo to, koks yra dirvožemis, kiek yra saulės, kokios aplinkos sąlygos, jie sudaro tam tikrą bendryje. Ir jie vieni nuo kitų priklausomi. Ir čia būtų galima įsivaizduoti kaip kokį žmonių gyvenamą į namą, daugiabutį, kur visi kartu gyvena ir kartu vieni nuo kitų priklauso. Tai Europos svarbos tos bendrijos tai yra išlaikiusios tą natūralumą, tartum natūralus gamtos kampeliai. Ir čia mes turime gana, sakykime, gerą atspirties tašką 2014 metais pasibaigusią inventorizaciją, kuri sako, kad va, tokių Europos svarbos natūralių kampelių mes turime maždaug nepilnai 7% Lietuvos. Tada turėjome. Lietuvoje būtent 7% yra tų išsaugotų, nepilnai. Kur kaip gamta, kaip bendruomenė veikia, funkcionuoja pilnavertiškai. Pilnavertiškai, kai kur, sakykime, šiek tiek pažeistai, bet maždaug 7% Lietuvos. Jeigu kalbėtumėme apie miškus, vis dėlto dauguma tų buveinių išlikę yra miškuose. Mhm. Tai miškų mūsų tokios buveinės sudarė nepilnai 13%. Šią minutę išdrįčiau sakyti, kad jau per tą 10 metų mes praradom. Pievos, kai kurios artos, kai kurios buveinės yra iškirstos, tai kaip ir sumažėt. Antras yra svarbus aspektas iš buveinės, nes buveinę galima dvigubai suprasti. Tai yra iš rūšies požiūrio. Tai yra, kad rūšis turi pakankamą plotą, pakankamai daug tos rūšies individų, kad jie gali pilną gyvenimo ciklą išgyventi, gimti, daugintis ir numirti. Iš principo, mes, kai kalbam apie va šitą gamtos atkūrimo reglamentą, mes sakome, mums reikia tiek va tų bendryjų, nes ten rūšių namai, tiek apie tam tikrą sąrašą sudarytų rūšių, kad užtikrintumėm joms namus. Tai yra iš principo kalba apie namus gyvybei. Ir kai mes sakome apie tą 20%, tai iš principo sakome, kad 20% sausumos ir jūrų teritorijų mes turime užtikrinti, kad būtų atkuriami tie ir užtikrinami gyvybiai namai. Tai yra iš principo direktyva apie namus. Tai Lietuvoje iš 7%, jeigu teisingai suprantu, turėtų pavirsti į 20%, taip? Ir taip ir ne. Iš tiesų, direktyva gal daugiau šnekėtų, kad pirmas tikslas, kai mes kalbam apie tas buveinės, tuos namus, išskiriama Lietuvoje 54 tipai tokių namų. Mhm. Tai čia, jeigu taip suprastumėm analogiją, tai vienur daugiabutis, kitur, sakykime, ten kokia kaimiška gyvenvietė ir panašiai. Tai tokie 54 tipai. Ir iš tų 54 tipų pas mus yra tik tai 12 tų tipų geros būklės. Dauguma jų yra pajūrio smėlynai. Mhm. O tarkime, pievų nėra vieno tipo nėra gero. Iš miškų tik tai vienas 13 yra tipų skirtingų, tai sakykime, ar ten eglynas rūšių turtingas, ar taiga, skirtingų tokių vat bendrijų. Tai tik tai vienas yra geros būklės. Tai kai kalbam apie šitus dalykus, tai yra visų pirma atstatyti tuose, kur mes turime 6,7% bendrijų, kad va ten atstatytumėm, kad tą išsaugotumėm. Ir tas jau plėtimas į 20%, tai yra toks energikas lygiai, nes mes kalbam ir apie rūšis, kur rūšis, sakykime, nebūtinai turi būtent plotelį, pavyzdžiui, rūšis, jinai vaikšto visur, jai nereikia to plotelį, kita rūšis tik tai tame jau toj, tuose namuose gyvena. Tai ir taip ir ne, bet čia bet labai svarbus akcentas yra
nacionalinis gamtos atkūrimo planas, kurį turės sukurti kiekviena šalis tuo pačiu ir Lietuva. Ir tam plane bus atsakyta į šitus klausimus. Tai ką reiškia tie 20 procentų Lietuvai? Ką mes pirmiausia atstatysime? Nes reglamentas ir sako, kad mes palaipsniui tas buveinių geras būklės atstatysim, rūšių geras apsaugos būklės atstatinėsim. Tai čia yra visų pirma atstatyti tai, ką mes jau praradom ir tada pradėti plėsti. Su kuo Silina iš aplinkos ministerijos ir būtent norėčiau paklausti, tai kur Lietuvai ir bus prioritetai būtent šitam gamtos atkūrimo įstatyme, kur spręsdami ir bandydami Lietuvoje integruoti šitą įstatymą, mes turėtume dėti prioritetinius taškus. Miškai, upės, pievos. Taip, tai iš tiesų, na, kur aš paminėjau visas ten tas irgi sritis, tai matyt tam gamtos atkūrimo nacionalinė plane, kurį paminėjo kita pašnekovė Lina, tai reikės nusimatyti veiksmus visoms toms sritims. Bet kaip teisingai Lina ir paminėjo, jeigu mes kalbėtumėme apie tuos 54 buveinių tipus, jų pavadinimai tokie yra gana sudėtingi ir gal klausytojui na, kitą kartą tikrai bus neįsimenami, bet taip grubiai tariant yra tos tie tipai suskirstyti į grupes, na, pelkių, miškų, pievų, jūros buveinės, gėlųjų vandenų buveinės, tiesiog apie ką mes bendrai kalbame. Tai irgi naujasis įstatymas arba reglamentas akcentuoja būtent pirmiausia kreipti dėmesį į tas teritorijas, tuos buveinių tipus, kurie yra blogos būklės. Tai jeigu irgi kalbame apie, sakykime, tas buveinių grupės, tai vėlgi sutikčiau su Lina, kuri paminėjo pievas, kurių būklė yra pas mus yra bloga ir tiesiog tai vienas turbūt irgi iš prioritetinių tipų tarp buveinių, tai bus būtent pievos. Na ir aišku, reglamentas tuo neapsiriboja, jis taip pat prašys kreipti dėmesį, nukreipti veiksmus ir taikyti atkūrimo priemonės ir kitiems buveinių tipams, tiek, sakykime, miškose, tiek pelkėse, kur yra tokie, kaip sakoma, blogos būklės plotai, tai ten tuos veiksmus ir reikės orientuoti. Na, o šiaip, kaip jau minėjau, yra irgi ir agroekosistemų ten dalis, kuri reikalaujama, kad būtų irgi siekiami tam tikri rodikliai pagal reglamentą, tai čia irgi reikės pasistengti, taip pat miškų ekosistemų klausimų irgi yra numatyti tam tikri rodikliai, kuriuos kiekviena valstybė narė turės pasiekti. Ir visą tą savo planą turės išdėstyti na, nuo įsigaliojimo per 2 metus. Būtent 2 metai bus skirta tam planui parengti. Dar koks yra svarbus aspektas, kad irgi reglamentas imperatyviai nurodo derinti visgi su socialinėmis grupėmis to plano nuostatas. Tai matyčia, ta tokia bus sudėtinga diskusija na, tarp įvairių nuomonių, visgi ir vyriausybinės organizacijos turės matyti vieną nuomonę, ambicingesnių siekiant gamtos atkūrimo veiksmų mūsų Lietuvoje, na, o miškininkų ar ūkininkų socialinės grupės, tai matyt, sulauksime tam tikro skepticizmo. Tai dar irgi tas toksai vat, procesas mūsų laukia per 2 metus tuos aiškiai susidėlioti reglamentus, bet sureaguoti reikės nu, į visus ten tuos, sakykime, sektorius, kurie yra numatyti reglamente. Ar ten, sakykime, ūkių užtvankų šalinimas, ar ta pati apdulkintojo apsauga, arba dar kartą pasikartosiu agroekosistemos miškai ar buveinės, kurios numatytos jau dabar senojoje buveinių direktyvoje. Neseniai įsijungusiems radiją primenu, kad eteryje girdite laidą Tvarumo ministerija ir šiandien kartu su aplinkos ministerijos atstovė Lina Čiaplikaitė Denisovienė bei aplinkosaugos koalicijos vadovė Lina Paškevičiūtė kalbame apie priimtą Europos parlamento gamtos atkūrimo įstatymą, kuo jis reikšmingas, ką tai reiškia Lietuvai ir kaip tik kalba dabar pasisuko apie šiokį tokio žiotažą tarp atkūrimo šitą įstatymą palaikančių ir ūkininkų, miškininkų, kurie vis dėlto mano, kad tai gali kenkti jų verslams, gali būti žalinga. Tai norisi šitą temą irgi paliesti, ypatingai neseniai vykusių ūkininkų protestų visoje Europoje kontekste. Tai su kuo Silina jūs iš aplinkosaugos koalicijos. Ką kalba miškininkai ir ūkininkai? Kas jiems nepatinka labai paprastai tariant su šiuo įstatymu?
Tai tikrai yra iš miškininkų ir ūkininkų. Aišku, reikėtų pažymėti, kad ne visų, matyt, mes negirdime čia to pilno orkestro. Tai yra būtent priešprieša todėl, kad gamtos atkūrimas kaip patoks, jis iš principo reikalauja šiokio tokio atsitraukimo nuo ūkinės veiklos. Ir tuomet gaunasi, kad yra tikrai apribojimai, arba galima sakyti, net nepribojimai, sakykime, tam tikri ploteliai jų valdose turėtų būti palaikomi natūralus arba iš viso atsitraukiama nuo ūkinių veiklų. Ir čia mes girdime tą seną naratyvą, kad pažeidžiama privačios nuosavybės teisė. Taip, tai yra sudėtingas diskusija, kurią iš tiesų aš manau, kad ją būtent kaip vieną akcentų yra labai svarbu turėti rengiant nacionalinį gamtos atkūrimo planą. Nes vis dėl to privatino savybė nėra absoliuti, iš kitos pusės privatino savybė kaip patokia yra pasirinkta mūsų ta ūkio forma. Tai kiek yra teisinga reikalauti, kad kiekvienas žmogus prisidėtų prie gamtos apsaugojimo, kiekvienas žmogus kalbame, tai yra ir ūkininkas, ir miškininkas, ir kiekvienas mūsų, nes čia mes kalbame ir apie miestus, kur yra miestų, ten, sakykime, reikalavimai užtikrinti, kad medžių lajos ten padengimas nemažėtų. Tai yra kiekviena mūsų. Tai čia vėlgi yra apie planavimą. Ir pati sudėtingumas kyla iš ko? Dėl to, kad gamta yra įvairi, ir gamta diktuoja savo sąlygas, kur turėtų būti natūralu. Iš kitos pusės visa Lietuva nusėta tais privačiais ploteliais, kurių kiekvienas nori turėti, kaip pasakyti, visas teisės tą plotelį naudoti. Tai kaip mums dabar suderinti ir tą poreikį turėti gamtą visur, gamtą sujungtą, saugomas teritorijas, kaip tas brandulis, ir kaip užtikrinti, kad nebūtų, sakykime, tas žmogus, kuris tikrai, sakykime, yra toj saugomam plotelį, būtų kažkokia prasme diskriminuojamas. Tai atsakymą kažkokia prasme pateikia ir pats reglamentas, kuriame sako, kad turėtų būti tiek privačios, tiek valstybinės iniciatyvos lėšos skiriamos tam palaikyti. Kaip ir toksai yra, kad matyti ir mūsų pinigai viešieji turėtų būti nukreipiami, kad apsimokėtų saugoti. Tai vėlgi čia, manau, yra labai svarbu planavimas ir bus tikrai aštros diskusijos rengiant gamtos atkūrimo planą, bet matyti, jeigu mes nepraeisim, netliksim va šito darbo, neišdiskutuosim, tai kaip darome, tai numatyti ir toliau tokiam konflikte ir būsime. Pone Lina, iš aplinkos ministerijos, kiek žinau, kuriant šį įstatymą buvo atsižvelgta į ūkininkų, miškininkų nuogastavimus, susirūpinimus dėl šito įstatymo įtakos jų verslo vystymui. Kas buvo pakeista? Ar kažkas buvo pakeista, vis dėlto sušvelninta ir buvo bandoma eiti į kažkokį kompromisą? Iš tiesų, derantis dėl šito reglamento buvo padaryta daug kompromisų. Na, pirmiausia, pats reglamento projektas, kurį pateikė Europos komisija, buvo pateiktas 22 metų vasarą ir iš tiesų jo nuostatos buvo kur kas ambicingesnės. Na, tiesiog ir, sakykime, kai kurios formuluotės buvo daugiau tokios imperatyvios ir netgi buvo, sakykime, numatyta daugiau tų vadinamų kiekybinių tikslų, negu yra dabar, pavyzdžiui, kalbant apie miestų ekosistemas. Tai kadangi visai arti teko dalyvauti šito reglamento nuostatų derybose praktiškai na, tuos pusantrų gerų metų, tai ir tarp valstybių narių irgi buvo daug diskusijos ir nemažai valstybių narių siekė tiesiog švelninti reglamento nuostatas, atsižvelgiant irgi į socialinių grupių reakcijas valstybių narių viduje. Na ir iš tiesų, kur buvo irgi padaryti tam tikri kompromisai ir ypač jie dar, kaip sakoma, buvo paryškinti derybose su Europos parlamentu, tai būtent ir yra tos sritys žemės ūkio sritys, taip pat finansavimo kai kurie aspektai ir iš tiesų, pavyzdžiui, na, atsiradusi yra reglamente ir tokia nuostata, kad pavyzdžiui dabar valstybės narės kaip ir neturi perprogramuoti pareigos perprogramuoti savo dabar
dabartinę, sakykime, finansavimo programą, kurią yra sudariusios 20-27 metų laikotarpyje žemės ūkio sektoriui. Ir va šito reglamento irgi vienas iš tokių didesnių trūkumų, kad jokio tokio kaip papildomo finansavimo tam yra nenumatyta. Europos komisija nuolat akcentuoja, kad turime peržiūrėti savo prioritetus tiek žemės ūkio politikoje, tiek ten jūros politikoje, tiek taip pat struktūrinius fondus ir bandyti ieškoti tų finansavimo šaltinių. Aš atleiskit, kad pertrauksiu, nes ir noriu paklausti turbūt ir klausytojams klausimus, už kokius pinigus visa tai bus daroma, ar ne? Ir vat, norėtųsi, kad jūs išsiplėstumėte, tai kas tą tada finansuos? Taip, tai iš tiesų vėlgi, na, kaip ir minėjau, tokio kaip ir papildomo finansavimo nėra numatyta, buvo tokių diskusijų, kad tai galėtų būti bendras Europos Sąjungos, ta prasme, fondas būtent šitiem tikslam. Aišku, pati Europos Sąjunga kelia tokius tikslus, kad tam tikri procentai turi būti nukreipti biologiniai įvairoviai, bet visgi, na, tiesiog laukia turbūt tas uždavinys mums irgi persvarsti tai, ką turime, tiesiog kokius dabar finansus turime, ką galime iš valstybės biudžeto skirti daugiau, kokie yra kiti finansiniai instrumentai papildomi, kur galbūt dar mes juose nedalyvaujame, bet galėtumėm išnaudoti tas galimybės ir galiausiai pačiame Europos Sąjungos reglamente dėl gamtos atkūrimo irgi yra numatyta, kad dar Europos komisija irgi turėtų atlikti analizę, kokius dabar finansus mes turime, kokie dar reikalingi ir kokios yra to spragos. Tai čia toks irgi vienas iš tokių sudėtingesnių klausimų, kurį teks spręsti ir tų 2 metų laikotarpyje ir galbūt ir vėliau. Nes irgi dar paminėtina, kad patys veiksmai Europos reglamente yra numatyti ir iki 30 metų, ir iki 40 metų, ir iki 50 metų. Tai iki 30 metų jau reikia veikti šiandien, nes nelabai kas liko. Tai, bet tas finansinis aspektas tai yra tikrai labai nelengvas. Na ir kyla daug klausimų, ypatingai karo ir krizės kontekste, valstybės prioritetai skirti didesnės pajamas vis dėlto kariniam pasirengimui ir tą energetinį ir ekonominę krizę ištraukti valstybei iš jos ir štai turime dar nemažai pinigų skirti štai gamtos atkūrimui, turbūt gali sukelti visuomenėje nemažai tokio ažiotažo. Liko vos kelios minutės, Lina iš aplinkosaugos koalicijos, norisi iš jūsų kaip aplinkosaugininkės pusės paklausti, ar yra spragų, nes mes kalbam štai vat ūkininkams, tas nepatiko, miškininkams tas nepatiko, ar aplinkosaugininkai mato kažkokius spragų šitame įstatyme? Tai iš tiesų įstatymas, kaip ir minėta, nuo to pradinio yra ženkliai sušvelnintas. Bet aš gal šiuo metu nenorėčiau net kalbėti apie tas spragas. Man atrodo, kad tai yra visgi išliko geras instrumentas mums kaip Lietuvai pasirengti tą planą ir ieškoti būdų atkurti gamtą. Ir mes net kalbame per tą 10 metų, nuo 2014 metų, aš drįstu sakyti, kad mes ženkliai pasistumėjom į blogesnę pusę. Tai tikrai galim ieškoti ir dabar aš gal vieną tokią komentarą dėl finansų. Aš kažkokia prasme netgi palaikau komisijos nuomonę, kad turi būti iš dabartinių finansų skiriama. Visgi yra kažkokia, pavadinčiau, nepilnatvė, kai yra, tarkim, skiriama žemės ūkio arba kitiems sektoriams parama, kur aiškiai pasakyta dabar, kad ten kažkoks procentas 29, ten dar kažkiek procentų turi būti skiriama aplinkosaugai. Bet vietoj to mes turime labai dažnai žalingas subsidijas. Tai yra, gamtos apsauga nėra kažkas atskiro, tai yra kiekvienos veiklos dalis, kaip ir tvarumas, kaip ir apskritai neteršti, negadinti, yra kiekvienos veiklos tvarumas. Tai yra iš principo, gaunant pinigus, tam tikra dalis, tam tikras procentas tam turi būti skiriamas. Ir aš kvieščiau gal būtent taip ir mąstyti. Tai nėra atskiri pinigai. Tai yra integrali kiekvienos veiklos dalis. Ir man atrodo, vat nuo šito yra labai svarbu pradėti. Ir pabaigai gal kokį akcentą mes pamiršom, kad šitam visame yra saugomos teritorijos, bene kertinis dalykas. Tai yra visgi pats dokumentas programuoja, kaip ir buveinių direktyva programuoja, būtent, kad tie, pavadinkime, turtingesnės gamtos kampeliai turėtų vis dėlto burtis į tą saugomų teritorijų plotą. Nu, taip yra. Ir čia matyti irgi reikia atlikti namų darbus, nes šiai minutėje Lietuvoje nėra taip užtikrinta, kad saugomos teritorijos būtų ten, kur, sakykime, tų vertybių daugėja.
Bet tai yra namų darbai su labai geru komisijos prižiūrimų įrankiu, kur aš matau didelės galimybės, ar mes pasinaudosim jomis, nu, tai čia jau parodys ateitis. Klausytams primenu, kad eteryje girdėjote laidą Tvarumo ministerija ir šiandien su aplinkos ministerijos gamtos apsaugos politikos grupės vyresnėje patarėja Lina Čeplikaitė Denisovienė bei nevyriausybinės organizacijos aplinkos saugos koalicijos vadovė Lina Paškevičiūtė kalbėjome apie Europos parlamento patvirtintą gamtos atkūrimo įstatymą, ką jis reiškia Lietuvai, Europai, su kokiais iššūkiais galbūt susidursime ir kaip tai galbūt prisidės prie Lietuvos gamtos atkūrimo. Na, klausytojus noriu dar kartą pasveikinti kovo 11-osios progą ir priminti, kad gamta yra vienas nuostabiausių Lietuvos turtų, tad nepamirškime ją saugoti, mylėti ir šios dienos progą pasidžiaugti, kokius nuostabius miškus turime ir siekime juos išsaugoti. Ačiū abiems Linoms dar kartą už pokalbį, o klausytojams iki kitų kartų. Tvarumo ministerija. Laidą Tvarumo ministerija remia Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Šiukšlės nesensta. Rūšiuokime, kad jų jaunystė nesitęstų amžinai. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt